aišku, yra kaip yra ir lieka mažiau nei 5 sekundės iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos, galbūt dar leis užbaigti šią ataką stumbrui rungtynių arbitras. Taip ir yra, ataka baigėsi nesėkmingai ir rungtynės yra baigtos, baigėsi dar vienas susitikimas, 1-1. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. O čia štai tokie epizodai, Andrėjus Paniukovas su Andrėja Almeida ir kitais futbolininkais. Ir čia jau Rodrigo Jasviakin nevaldo emocijų, kimbasi visi futbolininkai, Markas Beneta taip pat. Ir čia štai toks emocijų pliūpsnis ir atsarginiai abiejų komandų futbolininkai bėga į aikštę. Ir štai tokia rungtynių pabaiga, dabar jau atrodo po truputį rimsta aistros, abiejų komandų futbolininkai atrodo išsiskyrė. Ir štai taip, nemačiau tiesą sakant, kas ten nutiko pačioje pradžioje, kai viskas užsimezgė. Bet net nebejoju, kad už šiuos veiksmus tiek vienos, tiek kitos komandos futbolininkai sulauks atitinkamų nuobaudų. Dabar Manfredas Lukančiukas kviečiasi komandų futbolininkus prie savęs. Atlanto futbolininkų kol kas prie rungtynių arbitro dabar yra gerokai daugiau. Ir pažiūrėsime, kas čia nutiks. Žardelis Nazarės su Andrėjumi Paniukovu klauso rungtynių arbitro nurodymų. Mariano Bareto taip pat atvykęs čia. Rodrigo Jasviaki geltona kortelė, Žardeliui Nazarė taip pat, Paniukovui taip pat, Markui Benetai taip pat. Štai taip, pačioje rungtynių pabaigoje dar pasišvaistė geltonomis kortelėmis už tą incidentą rungtynių arbitras.